Esant sausiems, šiltiems orams, dulkėtiems augalų paviršiams, mes susidurime su iššūkiais, kaip teisingai ir tolygiai padengti augalą augalų apsaugos priemonėmis. Adama rekomenduoja Rolvet. Rolvet – paviršius aktyvioja medžiaga, dviejų veiklių medžiagų mišinys, kuris tolygiai padengia augalo paviršių, sumažina purškiamo tirpalo lašelių sklaidą, padengia augalą plona, leidžiančia kvepuoti plėvele, kuri apsaugo veikliasias medžiagas nuo nuplovimo, garantuoja tinkamą augalų apsaugos produkto paskleidimą. Rolvet naudojimo norma priklauso nuo naudojimo vandens kiekio. Rolvet rekomenduojame naudoti kartu su fungicidais, LS, ypač LS grupės herbicidais ir insekticidais. Purškiant augalų apsaugos priemonės, tinkamam jų padengimui iššūkius kelia storas augalų vaškinis sluoksnis. Rolvet pagerina augalo padengimą augalų apsaugos priemonėmis ne tik esant sausiem, bet ir drėgniem paviršiam. Padidina bei prailgina augalų apsaugos priemonių efektyvumą.